друге. Labas rytas, draugai. Čia Aivaras. Tai mano vlogai prasideda. Dabar yra 11 valanda. Atėjau iš tų namelį. Susvarkyti selfie lazdytę. Nuodinamą lazdą, nes man reikia kaip filmuoju. Ypač po vandenį, kad geriau laikyti. Nes tas lygas yra, kad va. Išsiema. Tai yra labai blogai. Bet gal pabandysime tai sutvarkyti. Tai va. Oras yra šiandien. Nuostabus, karštas. Kai mačiau atskėlęs, rodė ragelis 31. Tai jau. Tai yra pakankamai aфиgenai ir labai karšta. Todėl šiandien nežinau, ką veiksiu šiandien. Yra man sekmadienis, jum jau pirmadienis. Taigi, draugai, nežinau, ką jam pasakyti. Opa. Tad. Reikia kaip šitą visą va. Čia buvo gerai prispaudęs, tai čia biškį laiką, bet biškį. Va, reikia šitą visą susitvarkyti man. Biškiuką gal geriau, biškį. Kaklą dažnai labai skauda. Iš dalies, iš tikrųjų, padariau vakar tokį šitą gal biškį atstačiau, nu ta prasme taip, ten atsigūlus labai gerai sutraškėjo biškį padėjo, bet šiandien žiūriu vėl tas pats šūkas. Tai va, draugai, žiūriu į neįlendį į ekraną, reikia žiūrėti jūs. Dabar tiek, pabandyti dar labiau sutvarkyti lazdą, tada gal reikės nuėti kažką pavalgyti, nes vakar nevalgiau beveik, nu beveik visą dieną, nu jau visą dieną nevalgiau. Tai aišku, vakarą tik pavalgiau. Tai suprantat, reikės šiandien dabar jau iškart pavalgyti. Tai va, dabar aš einu. Susvarkiau selfie lazdą. Sakau, viskas bus normali. Susklidinėjai, ištraukinėjai, vėl visai išėję. Čia reikės nuo apie nieką nesgaus. Tai va, daug, kai susvarkiau selfie lazdą. Padariau mes, žinot, video kovos komentavimą. Nu, tai dėl dujas kovos. Nes reikėjo, nes vakar. Jau taip nebegalėjau, dar visi mėgojau, jau nebandarėjau lieką tą kalbėti biškį, nors vis tiek tiliau kalbėjau šiandien, bet tiek. Prasme, taip jau lūžau tiesiog, jau taip jau buvo. Už vis nesąjo negaisti. Nu, rapame, negalėjau tada kalbėti, nes visi mėgojau. Todėl taip, va, dabar va, įrašiau. Komentavimą tokį. Dabar eksportinas, tada grįžęs į nesikiausią ragelį uždėsiu keltis ir vakarė bus, jau turėtų būt. Nu, ta prasme, vakar jums buvo, vakar jums keltas įdė. Taip sakau. Na, aš tas kelias gerai atrodo nesveikti. Valėjau nuspaudyti, nes reikia. Jau. Vienas dalykas tai tas, kad savo andamkį atrodo rimčiaus laikai, nes matai sakūną. Tos metai atrodo taip biškį pariškina, atrodo mėnesį, kažką nežinau kodėl, bet rimtai. Taip atrodo savo andamkį laiką taip būna. Sėmėm andamkį. Aaaaai, sad vaikas. Kui karštis nesiduojat. Mažiūtė, kiek žinau žvėjoja. Aukštas čia į priežiūrą yra. Mašina, kiek mačiau, tai... Nežinau, bravo, man kažkas išėjus ragelį, nežinau, su kur padėt. Not good, žiūrėsim tokio ragelį, kas padėt. Vanduo, tai yra žiauri šiltas, oras yra žiauri šiltas. Žiauri karštas, netgi oras, vanduo žiauri šiltas. Nes, aprasme... Būni vandenį ir šiltą. Ne tik, kad labai išnirš, atvesina biškį. Bet ne tiek, kad ten jau labai atvesintų. Gerą vandenį, tą sutinku. Ta mašina buvo... Naras šoks, tai pasakė. Jis jau plaukė, o... Toliau, kiti atvarė, tai ten... Savitės, kiek sakiau. Ten praeitą kartą prieš dvi dienas buvo. Edmas tokio. Ten, nu, ten žodžiu visi. Rimūdus, jis matė. Eit tenai, sėdėjo, tai... Nu, vieną aš padžiūrėjau, Edmas sėdėjo, paskui dar atėjo. Šunti nėra visi tenai. Sėk šis dėl papazarinu. Viską jis normaliai. Pasdariau. Selfie lazdą vėl to dabar. Nu, ta lazdėlė. Lazdėlė. Paėmiau. Iš galos pirkšau. Jis nebevažinėja, nebetižinėja, nes ta prasme jis nėra dabar sukdavas. Šitas yra sukinėl šitą kitą šios kameros.
Čia dabar pasidariau, gal biškį laikys vis geriau negu nieko. Aš šitą kamerą filmuoju todėl, kad ragelis kaunasi ir kelias į TWS kova. Todėl negrūjau. Reikėtų įtmavytis, papilmuoti viską. Ieškau savo nardimo įrangos, jas gavau kaime. Kaime nemačiau, neradau nieko. O, lyg ir buvau palikęs kaime. Nieko nesivežiu. Radau. Senais geriais laikais, taip, per mėsiūnas kanal, taip padėti, taip daiktą nufilmuoji, tada jau eini, taip aš filmuoju, kai jau eini, taip, ten muzikytė uždėta, taip, reikės į mėsiūnas kanalą vėl šį metą įkelt, Summer in July 2, nes Summer in July, man žiūri patiko pirmą dalis, reikės ir antrą dalį padaryti, tai dabar vieną flipą padarysiu dar su jums, prie to pačio, tai va, pažiūrėkite. Taip, va, jau. Tai va, padarėjau flipą, pažiūrėjau, dar biškį padarėjau. Bet šiandien sunku, jūs nesivizduojat kaip. Ir va, taip va, nusprežiūrėjau. Tai va. Taip, op, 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 op. Kaip gražu, gerai, dabar aš nešoksiu. Tai va, draugai. Nesiduojate. Gera kelionė, geras plaukimas, tiesiog tobulą. Vanduo irgi šildas, kai nežinau kas.
Jo, gerai, aš ten gilumoju, kaip paneri du ten giliai. Tai jau, bet taip, tai pasaka. Va dabar pasėdėsiu biškį. Pailsėsiu, tada žiūrėsim, ką veiksim. Nesvedat, kaip karšta. Tiesiog nesvedat. Turiu šitą radau seną, padėjau batarką, žiūriu, groja, veikia, jis namelį. Kodėl nepaklausiu muzikas? Biškį vis garsiai negu taip. Tai yra labai pliusas. Dabar aš sakau, matas sargelį. Sakai, turis pusbralis, taip apas maudyt. Nu taip pat, laukiu jo. Bet taip karšus neišvizduojat. Aik, tiesiog, neįmanom, tiesiog, žinokit. Tai va. Jau normaliai dienos praėjo. Dabar yra. Beveik 7, jau normaliai. Karšta, kai nežinau kur. Va, tai jau šuoliu padaryt ant kojų biškį, nes, kaip sakant, reikia kiekvieną dieną daryt ant kojų pratymus, nes reikia. Va, apstavė, sorry, lighting. Taip karštis nesiduojat. Tai labai elementarus klausimas. Kaip tu žiūrėkim ton, paleik šiukšlės ar ne? Žiaip va klausimas, va, nes dabar buvo atvažiavęs jaunimas. Taip, dar jie stovi, man dizantiškų. Tas dalykas yra tai. Mes vieną man klausiogą yra, nes to jaunimai mergiški visi, nu čia aišku kaip diena. Nežinau, iš veidų biškiai atsimenu, kai kurios iš mergiai. Bet tas dalykas yra tas. Atvažiuoji, ane, pabūni mano vietai, mano teritorijai, mano kaime, šventoj vietai. Dar prie mano ežiūrų, na. Ir dar tu paliek šiukšlę. O boj. Kitą kartą geriau nesiūlyčiau čia važiuoti. Iš dalies. Tiesiog tai perspėjimas. Man dieną jie žiūri, ar jie nežiūri mano video ar kažką. I don't give a shit at all. Bet vienas lygas yra tas. Jei jau atvažiuoja į šventą vietą gerą, tai ne šiukšlinkliam. Dabar, draugai, vanduo yra tiek tobulas. Šiandien dabar reikia darbį šitą vietą pravalyti. Ir nusprendžiu dabar. Pravalysiu. Tada. Užbaigsiu vlogą, biškį taip pasmaudyti tikrai, nes labai karšta, tada užbaigęs vlogą vėl, tada maudysiu, tada dabar varo pravalysiu. Atsigausiu po tų šiuklinimų. Tada reikėtų bam šiuklę surinkti kažkur padėti. Bent jau gražiai, žinot, kam šiuklinim, na ką, žinau, blam pačiam, nemalonu iš dalies. Sakykim, dabar aš šitą vietą atvažiuočiau ir tą pastoje šiuklinčiau, nu tai žinai. Same shit, boys and girls. Mes tas, kad kaip būrės dėl to, kad man aš kas nežiūrėjau, nu ta pasme plaukai labai negražas. Blam, palaukite. Žiūrėkit, dėlė. Jau jis įsirbūs, jau dar labai mažytė, turėtų šiaip tiesiodas būti, bet... A gal čia ne, ne, gal čia ne dėlė, a gal ir dėlė nepasakysi dabar. Šiaip tiesiodas būna. Tai nesuprasi. Bet buvo jantys arba dabar iškitai. Dar malu koks skirtumas iš tolis. Ne, skirtumą, kaip sakant. Aišku, pasižiūrėti reikės, kad paskui labai daug neįsirbtų kraujų, ką žinot. Eidėlės. Gali būt, nes nėra kandėt, pažiūrėti kiek švaliau. Ten va, visą tą krūmą, ten va, visą iš čia išėmiu. Tačiau tai nebebus visą žulės, šis bus ramu. Dar va čia va pašalinti reikės ir visio. Tada čia reikės tik padaryti smėliuką visur ir... Čia, ir vasara baigės. Tada kitais metais vėl susparnoja. Tai visada gerai būna išdarės. Gerai, draugai. Sakiau, su jumi šiandien pakalbėsiu apie motyvacinius dalykus, taip. Šiandien galime pakalbėti apie pasiteisinimus. Ar rytoj. Šiandien video turėtų būti taip pakankamai neblogas. Todėl nežinau, ar šiandien vertais užkišti motyvaciją ar kažką. Tai geriau pasilikus rytoj. Taip. Taip. Žymiai geriau rytoj padaryti, nes šiandien yra labai linksma diena buvo. Nuostabi diena, daug filmuotos medžiagos, vakar atsiprašau, kad buvo lievas. Šiandien šitas yra tobulas. Todėl viskas yra labai gerai. Šiandien jūs neužkišiu tokią nesąmonę. Bet rytoj turėčiau paduoti jums biškį motyvacijos. Tai iki tol, draugai. Išlikit pozityvus. Motyvuoti, šipsokitės. Gyvenimas gi gražus vis dėlto, draugai. Ponas ir ponai, nesvarbu kaip šis vadinsiu. Visi tiek esate žmonės, visi mes esame žmonės. Todėl jūs turite ir privalote šipsuotis. Ir iki tol prenumeruokit, dalinkitės mano video su savo draugais, kad jie matytų mano pozityvumą ir taip plėsime pozityvumą visame pasaulyje. Lietuvių tarpė, o paskui gal ir viso pasaulio. Nesvarbu, svarbiausia būti laimingiems lietuviams. Ir iki tol, peace ir iki... Vėl paukščiukai čiulba.